šventosios dvasios. Šiandieną mes dvasiškai išgyvename Kristaus palaidojimą kartu su garbingu Juozapu, Samira nešusiomis moterimis, su Nikodemu, laidojame Jėzų, lydime į laidojimo procesiją ir meldžiamės prie jo kapo. Kartu mes esame pašaukti mąstyti ir kiekvieno iš mūsų asmeninę, mirti pragaro tamsą. Nužengdamas į pragarus, Jėzus užėmė į tą absoliučią tamsą. Į absoliučią tą, sakykime, nevilties ir kančios zoną. Bet iš ten, būdamas Dievu, būdamas absoliučiai tyras, jis pakilo ir kartu su savimi išsivedė visus, kas ten buvo. Išlaužė pragaro vartus. Ir štai ir mes gyvenime būna turbūt kiekvienam tokiu momentu, kai apgaubia tamsa, kai atrodo, kad nusileidome į pragarą, kai atrodo, kad esame toje kančios ir nebūties vietoje. Tuomet mes prisiminkime tai, ką girdėjome šiandien, prisiminkime tai, kad virš mūsų esantis vartai iš tos gelmės, jie jau yra sulaužyti, jie jau yra atviri. Iš ten šviečia šviesa, kurią galime mus pakelti, iš ten šviečia šviesa, kurią priimdami mes galime kilti. Taigi, didėdami dvasiškai Kristų tą laimėjimo dieną, matykime ir kapo šviesą. Matykime kapo šviesą, kuri gali mus atnaujinti ir visame mums duoti tą jėgą pakilti